Atsiprašau. Viskas gerai. Nu tai aš. Ai, viską jūs. Ačiū. Atvažiuoju ir iš kitų, bet va jau reikia kiekvieną dieną atvažiuoti. Ten yra 40 eurų stipendija ir mūsų kiek už... Thank you.
ramybė jums. Brangus broliai seserys, sveikinam visus susirinkusius prie kryžių kalno švęsti kryžių kalno atlaidus. Nuoširdžiausiai sveikiname jo eminenciją kardinolą Sigitą Tamkevičių, Vilkaviškio vyskupą Rimantą Norvilą, Panevėžio vyskupą Liną Vodopjanovą, Telšių vyskupą Algirdą Jurevičių, auksiliarą Vilniuje, vyskupą Darių Trijonį. Džiaugiamės, kad su mumis Salezmo abatas Kemlin Dolfridas. Taip pat nuncijaus sekretorių Da Vun Heong ir taip pat nuncijaus asmeninį sekretorių kuniga Donatą Liutiką. Sveikiname Seimo narius, rajono ir miesto tarybų atstovus. Sveikiname televizijos žiūrovus, džiaugiamės Marijos radijo transliaciją, sveikiname visus, kurie šiandieną klausome šventąją mišių auką Marijos radijo bangomis. Džiaugiamės mūsų Šiaulių vyskupijos chorų džiaugsmas, džiaugiamės mūsų orkestru ir visais čia susirinkusiais. Šiandien mes švenčiame jubiliejinius atlaidus. Mūsų vyskupijai 25 metai. Tad šventoje mišių aukoje dėkosime Dievui už visas malonės, kurias gavome iš viešpatės, o mūsų dangiškoji motina Marija, kuri yra mūsų vyskupijos globėja, te globojamos ir toliau gyvenimo kelionėje. Suprasdami, jog ne visuomet ėjome tikruoju meilės keliu, nekartą buvome įžeidę Dievą, artimą, atsiprašykime, kad vertai dalyvautume šventoje mišių aukoje. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsirėdimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiąją mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigailė mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, ten nuvedamus į amžinąjį gyvenimą. Thank you.
melskimės. Dieve, norėdamas atpirkti žmoniją, tu vienatiniam savo sūnui skyriai kryžiaus dalę. Suteik mums malonę čia žemėje pažinti kryžiaus paslaptį ir danguje džiaugtis atpirkimo vaisiais. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Knygos. Izraelitams kelionėje pradėjo kristi nuotaka. Jie ėmė bruzdėti prieš Dievą ir Mozę, murmėdami: kamgi jūs išvedėte mus iš Egipto, kad mes išmirtume toje dykynėje, kur nėra nei duonos, nei vandens. Mes šleikštuojame nuo to priesko valgio. Tada Viešpats užleido tautą nuodingomis gyvatėmis. Jos ėmė gelti žmonėms ir daug izraelitų išmirė. Žmonės ėjo pas Mozę ir prašė: mes nusidėjome, kildami prieš Viešpatį ir tave. Melski Viešpatį, kad jis išgelbėtų mus nuo gyvačių. Ir Mozė meldėsi už tautą. Viešpats atsiliepė Mozei: pasidirbink gyvatę ir iškelk ant vėliavos koto. Kiekvienas įgeltasis, pažvelgęs į ją, išliks gyvas. Taigi Mozė padirbino iš vario gyvatę ir iškėlė ant vėliavos koto. Dabar, kas gyvatės įkeltas, pažvelgdavo į varinę gyvatę, išlikdavo gyvas. Neužmirškime Dievo stebuklų. Klausyk mano tauta, ko tave aš mokinsiu. Jiems burna mano byloti dėmėkis, mano lūpos aiškins pavaizdais paslaptis senųjų amžių atskleis. Mirtį ir prisikėlimą, o sykiu ir kiekvieno
žmogaus išaukštinimą per kryžiaus slėpinį. Kad tik susitrauktume nuo daugiau nedeginių gėrybių. Daugelį kitų atspėjo. Apie tai kalbėjo Dievas viename savo palyginime. Žmogus prabūtavo. Mūsų vyrai kovojo už Lietuvos laisvę ir daugelis paukojo gyvybę. Okupacijos metais žmonės, rizikuodami laisvę, gynė bažnyčią ir visiškai eiti. Normalaus žmogaus gyvenime yra būtina lygsvara tarp nedegimų ir dvasinių vertybių. Pirmoje vietoje visuomet turi būti Dievas, jo kryžius, o nedeginiai reikalai visuomet antroje planoje. Šią valandą dėkodami Viešpačiui už jo kryžių. Pasitikrinkime, kiek esame visi krikščionys. Einam viskas jau, aš negaliu, apie tą pasimės, nu einam. Einam atgal. Tai čia jau viskas aukštas šitas kalnas, einam atgal. Ar galėsiu prie tos vaukos tėtos? Šitai ten labai daug žmonių, apie tą nulipti, kaip jūsų nesugaudyti. Thank you.
džiaugiamės mūsų džiaugsmo choru ir Romualdo, kuris jam vadovauja. Ačiū, nesuomi. Tikrai mus džiugiai pradžiugino katedros choras. Ačiū jiems, ačiū, džiaugiamės. Ačiū Sigitui Vaičiulioniui ir pučiamųjų orkestrui. Vaikščiotumėte Dievo įsakymų keliu ir taptumėte verti amžinos draugystės su dangaus šventaisiais. Amen. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Paties malonė. Yeah.
pasakyti žmonėms. Ką jūs atsakėte? Jūs saugos, kad jau nebežiūrėjau. Bet čia išmokit viskas rimtai, nei humoristinė gaidelė jūsų. Nam,